Sveiki, Delfi TV žiūrovai, su jumis laida Kablys LT ir aš laidos vedėja Aistė. Na, pirmiausia, noriu pasveikinti visus su pagaliau atėjusia žiema ir tikrai gražių oro, nuostabių sniegų ir ledų. Tikrai, ko labiausiai laukia turbūt visi meškeriotojai, pasidžiaukime juo, kol galime, nes tikrai neaišku, na, kiekgi tas ledo epizodas tęsis, žinant mūsų besikeičiančius orus. Na, kol turiu progą, pakalbėskime šiandien apie labai emocingą ir na, tikrai ne pačią lengviausią žūklę, tai lydekų žūklę blizgė. Primenam žiūrovams, kad gaudyti lydekas masalui naudojant gyvą žuvelę. Kol kas negalima, taigi tenka pasitenkinti dirbtiniais masalais. Na, ir apie tai mums papasakos žinomas žvejys, spiningautojas, nekartą viešėjęs jų mūsų laidose, Sigitas Lukštas. Sveiki, Sigitai. Sveiki, visi. Tai pirmiausia, pradėkime na, nuo tokio klausimo, nei tema. Kolega išdavė, kad jau šiais metais per šį sezoną žiemos spėjote ne tik pažvejoti, bet ir nusimaudyti. Tai kaipgi ten buvo? Čia turėtų būti, man atrodo, lygti buvo paslaptyje, tokia kaip ir viešoji paslapty, bet taip išėjo, kad jau buvo, kaip buvo. Vat būtent tas dalykas prieš tai buvo žvejoti, ledas buvo grynas, be sniego. Viskas buvo puiku, bet vat, pasnygus visos tos, sakykim, tokios properšos, užsidengė lygiai viskas ir nebesimato, kur kas kaip po ledu ten darosi. Ir būtent eidamas į vieną tokią aš pataikiau. Nu, bet tai viskas laiminga baigėsi. Ant pirmo ledo visiems gal patariu, kad bent turėtumėt smaigus, tai būtina turėti, bet lemenė, gelbėjimusi lemenė, kur plaukėm su laivu, tai ji tikrai man padėjo. Aš net nespėjau normaliai kojus išlapti, kaip atsidūrėjau atgal ant ledo. Tai čia taip, kad tikrai viskas laimingai baigėsi, bet, kaip čia pasakyti, nenorėčiau antrą kartą kartoti. Na, tai mes tikrai linkim, kad antrą kartą tokių, na, fokusų nebūtų. Maudynės labai smagu, kai jos yra savanoriškas, žinoma. Ne, tai čia kiekvienas žvejys, man atrodo, buvo tikrai lūžęs ir ateiti tikrai lūšių. Tikrai žinau, kad į lūšių, bet jau, kaip sakyti, elgtis reikia labai atsargiai. Bent apsisaugoti jau, kad bent minimaliai, kad būtų apsaugai kažkokia. Iš tiesų, šiandieną mūsų pokalbis jumis, Sigitai, bus šiek tiek trumpesnis, tad ilgai per daug nelaukdama griebsiu jauti už ragų. Tai pasakykitgi, kiek iš tikrųjų yra na, perspektyvi lydekų žūklė blizge, nes iš tiesų, gaudant ešerius, irgi dažnai pasitaiko lydekų kibimų. Tai kiek tikslinga gaudyti tiesiog specifiškai lydekas? Gal norėčiau biškelį pataisyti, ten yra daug, ne vien tik tai yra blizge, ne vien tik tai blizgė gaudomas lydekos, yra ir kitų masalų, man atrodo, gal jie net ir daugiau efektyvesni, tai yra balansyrai, yra vadinam vybai tokie, yra dalykėliai, gal aš jums parodysiu tokius iškart tokius, gal jie skiriasi nuo blizgės tos, yra kitokie balansyrai, tokios žuvytės. Gal su jomis tikrai yra efektyvesnis gaudimas negu su blizgė. Bent mano tokia yra nuomonė. Sigitai, o kur patartumėte šiuo metu ieškoti lydekų? Kokius ežerus geriausia rinktis ir pagal ką žvejams reikėtų orientuotis, ieškant na, tos geriausios vietos? Pirmiausia, gal rinktis su storesniu ledu, normaliai užšalusius ežerus. Ir aš tai laikausi tokios taktikos, eidamas palei meldynų juostą, palei augalus, palei meldynus, bet nėra ta žvejyba giliai labai. Yra metras, 2 metrai, maksimum gal 2 metrai. Ir vienas pagrindinis dalykas, reikia labai daug judėti. Reikia labai daug išgręžti akečių. Tam padeda irgi geras, sakykim, žvejo draugas elektrinis grąžtas, nes reikia padaryti, nu, porą šimtų akečių, tai minimum reikia padaryti per lydekų žvejybą. Prie kėties aš ilgai neausibūnu, iki 10 mostų, jeigu yra lydeka, tai tikrai jinai atsiliepia. Ar išduosit, kiek keliolikoje ežerų pragrėžėte jau eketas per šią žiemą? Per šią žiemą kažkur 4-5 ežerus.
matot, mūsų krašte biškelį gal šalčiau buvo, tokie nelabai gilus ežerai, tai tikrai grežiojau. Bet pagrindas ne lydeka buvo, šiemet dar ešerys. Viena tik žvejyba, tikslingai lydekų buvo gaudyti ir pagavau. Na, iš tiesų, turbūt to krašto žvejų aplink Molėtus, aplink Uteną, ar ne, juos labiausiai lydi sėkmė žiemos sezonu, nes, na, ilgiausiai išsilaiko šalčiai. Taip, bet ta sėkmė, matot, yra ir sėkmė reikalinga, bet reikalingas ir darbas, tikrai darbas. Kaip sako, vilka kojas peni ir čia, kuo daugiau nueini, kuo daugiau ekečių išgrėži, tuo rezultatai tikrai geresni būna. Na, iš tiesų, pakalbėkime dar apie masalus. Jau šiek tiek parodėte, kokiais masalais žvejojate. Praeitoje laidoje kartu su jumis aptarėme tuos pačius didžiuosius masalus, kur, na, aš iš tikrųjų buvau labai nustebusi, kad tokio dydžio masalai apskritai naudojami štai lydekų žūkliai. Tai sakykit, ar, na, tikslinga didintis masalus, ar tokiu metu galima žvejoti ir mažesnėmis blizgėmis? Žiemą ten jau, kaip pasakyti, jau taip iki maksimum neįsididinsi, bet aš tikrai pačių mažiausių blizgučių nenaudoju, tų ir balansyrų nenaudoju pačių mažiausių, kokias normalesnės, kažkur tai 5 gal 5 centimetrų. Rodysiu, nėra prie ko pridėdavo. Matosi, ne? Matosi puikiai matome. Matosi puikiai. Didesnis tikrai, nu, ką, lydeka vis vien, ir kad, kaip pasakyti, žiemai vis tiek jį valgo, bet jau didelių tokių, tai tikrai nevalgo. Nu, kaip vasaro rodžių tokių, tai tikrai tokiais nežvejoju. Ar svarbu masalo pasirinkime yra spalva ir kokios spalvos, na, jums geriausiai sužaidžia būtent tokiu metu? Gal yra pagrindinės. Tokios yra spalvos šviesesnė, ryški, iš karto irgi parodo ryški tokia. Ryški spalva, kur tamsesnis vanduo, kažkoks tai kažkur tai. Va, ir natūralių spalvų. Daug labai nekaitalioja. Jeigu, pavyzdžiui, per kelias eketis praeini, neturi kibimo pasikeiti, turi tą kibimą, ar susidomi kažkaip, tai lydeka kažkaip taip, ar tu ją ištrauki, tai su tuo masalu ir toliau. Žvejoji visą dieną. Na, vadinasi, geriau pasilaikyti nuo saikumo ar net ties masalais ir per dažnai jų nekeisti, bet svarbu aplankyti kuo daugiau vietų ir kuo daugiau ekečių išgręžti. Kuo daugiau ekečių, taip. Pastebėjau, na, kad kai kurie masalai jūsų naudojami yra, na, tokie atspindinti šviesą, padengti tuo UV sluoksniu. Tai kiek yra svarbus būtent šitas padengimas ir ką jisai duoda lydekų žūklėje? Gal kažkiek, tai kiek aš bent pastebėjau, tai tikrai kažkiek padeda, gal daugiau čia yra žvejo psichologinis toks nusiteikimas, bet kur gilesnis vanduo, kur yra jisai biškelį drumsas, tikrai padeda. Tikrai padeda. Sakykit, Sigitai, kokiegi būtų pagrindiniai skirtumai žvejybos, na, kai tikslingai ieškoma lydekų būtent žvejant blizge nuo ešerių žūklės? Ar yra kokie nors skirtumai pačioje technikoje žvejybos? Gal techniko ir nelabai, nors aš ir ešerių žvejodamas ekečių daug grėžiu, stengiuosi vis sugaut aktyvę žuvį surasti, tai kuo daugiau ekečių, tuo didesnis laimikis. Yra šansų daugiau pagauti. Ir kaip ir viskas. Nu, reikia daug grėžti, sakykime taip. Na, iš tiesų, reikia turbūt turėti ir fizinės jėgos, ar ne, šitiek per dieną šitiek ekečių išgręžti. Aš pamenu, būdavo net ekečių grėžimo varžybos tokios, kur, na, vyrai būtent ir grėždavo tas eketas. Matot, vyrai ekečių grėžimuose, tai vieną paskui kitą grėžę, čia jau reikia pailsi, paini, pažvėjoji, pagrėžti, va,
sakau, būtent tas jau toks žvejo pagalbininkas elektrinis grąžtas. Tai tikrai daug padeda, daug sutaupo ir laiko, ir energijos. Jei nepaslaptis, per šio sezono žvejybos, kiek daugiausia vieno žūklės metu išgrėžėte kečių? 200 minimum, 200 visuomet minimum išgrėžė. 200, tai tikrai. Nes neusibūna aš ilgai prie ketės, nu, kaip sakau, vidurkis tokio apskaičiavęs, bet pasižiūriu ir pagal kiek žvejojau, tas iki 10 patraukimų į viršą, nu, iki 10 judesių padarai ir užtenka, jeigu nėra žuvies, tai gali toliau keliauti. Ar jau pavyko šį sezoną sugauti kokių įspūdingų laimikių? Kokiegi buvo didžiausia sugauta margašonė šiais metais? Taip, šiemet specialiai gaudžiau, vieną dieną atsidėjęs, specialiai gaudžiau lydeką ir sugavau, nu, sakykime taip, gal 2-3 kg. Tai čia jau žiemą tokia iš kelių iš didesnių, nes tikrai specialiai didelių lydekų gaudyti žiemą, nu, kažkaip tai, nežinau, neišeina man, bet man neišeina, neįsivaizduoju net kaip, kaip jas reikia didelės. Čia tik tai atsitiktinumo reikalas, kai ją pagauni, nu, didelė, turiu meni 5-6 kg. Bet pakliūnu ir tokį, be gaudant mažą. Iš tiesų, laidos pradžioje užsiminėme, kad tai tikrai nėra pati lengviausia žūklė, reikalauja, na, ir ištvermės, ir žinių. Ir, na, tikrai nemaža dalis meškeriotojų skundžiasi, kad dirbtiniais masalais tokiu metu, na, velniškai sunku privilioti tas lydekas. Ir, na, iš tiesų, kai negalima naudoti gyvų masalų, gyvų žuvelių, tai yra labai sudėtinga ir net vargo neverta. Kokia yra jūsų nuomonė ir tikrai tai taip jau sunku sugauti blizgę lydeką šiuo metu? Sugaut, nu, sunku, gal sakykim taip, gal reikėtų dirbti daugiau. Labai padeda, sakykim taip, diperis. Diperis tai yra, gal visi žino, tas, kur į ekete įmeta, tai burbuliukas toks, kuris parodo, kad yra žuvies. Tai va, tikrai tas padeda. Ir daug įdomesnė žvejyba su jom būna. Gal masalų tokių keitimas kitokio irgi padeda. Būtent paskutiniai man žvejybai, man padėjo tas masalas, kuris barška vidui, dabar jau girdit, jo? Girdim braškėjimą. Jo, šitas barškantis masalas ir padėjo man, kaip tikrai buvo labai pasijęs lydekas. Kuo daugiau visokių eksperimentų darai, tuo rezultatas geresnis. Kiek jums pačiam prireikė metų įvaldyti šitą žvejybą? Na, manau, kad tikrai jau turite kuo didžiuotis, na, kalbant apie lydekų žūklę blizgutę žiemą. Opa, čia jau anksčiau, tai tikrai kaip jaunas buvo, tai tikrai nieks nežvejojo tokiais dalykais, specialiai lydekų, tai gal keletą metų reikėjo tikrai padirbėti, bet tai čia su kiekviena žvejyba vis mokaisi ir man atrodo, kad pabaigos taip ir nesimokai. Na, iš tiesų, pakalbėjome jau apie masalus, ar ne, šiek tiek aptarėme techniką, ką reikėtų daryti žvejams, betgi pamiršome aptarti labai svarbų elementą meškerę. Tai kokį kotą reikėtų pasirinkti tokį žūklį ir, na, pagal kokius parametrus jūs rekomenduotumėt rinktis? Aš paprasčiausiai su savim lydekų žūklį pasiimu dvi meškeris. Vieną meškeris sekliai iki porą metrų, kita biškelį giliau, kai reikia 3-4-5 metrai. Tai pirmiausia, galima pasirinkti į sekliuosių paprastą ryte, paprastą meškeris, bet jį turiu tik būti kietesnį, truputėlį ir truputėlį ilgesnį. Giliau reikėtų jau kitokią meškerį surytę, normalią, kuri sukinėjęs, kuri yra su reguliavimu, kad nenutrauktų lydeką užkybus, nei kažką tai padarytų, nenueitų, jinai nepabėgtų į kažkur tai
į kerplėšas kažkokias irgi, tai vat kita meškerė irgi yra tokia kietesnė. Visi įrankiai, kurie gaudom lydekas, yra turi būti kietesnė. Valas atitinkamai storesnė. Valą naudoju paprastą valą. Ar pačiam žvejyboje yra pasitaikę daug tokių lydekų pabėgimų, kai na, pamojavo pelekų ir dingo? Būna visko, vat, sunkiausia lydeka įtaikyti į eketę tą galvą, tai vat, kaip atsivedi, ten makaluojasi, tabaluojasi, visai įtaikia jos, ta, sakykime, tą snapą į eketę, jau vadinas, lydeka beveik jau tavo, tai vat, tas sunkiausias momentas. Na, mūsų laida jau eina po truputėlį į pabaigą, bet dar norėčiau užduoti paskutinį jums klausimą, tai kogi palinkėtumėte ar ką patartumėte žvejams, kurie dar tik tai išbandys šitą žūklę, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, na, tokią santrauką apie tai, ką jau čia pakalbėjome, kokie yra patys svarbiausi punktai. Gal patys svarbiausi punktai yra saugumas, nelipkit, būkit geri, nelipkite ant ledo, dar dabar, kad ir tie šalčiai bus didelė, tikrai po sniegu ledas tas nebus storas. Antras dalykas, apsišarvokit kantrybę, turėkit daug jėgos, gręžt daug kečių. Na ir svarbiausia yra tikėjimas, kad pagausit tą lydeką ir lydeka matomai užgirs jūs. Ir pasigaus, taip. Ačiū Jums, Sigitai, už pokalbį ir palinkėjimus. Nu, jūs, mėly žiūrovai, dar nepabėkite nuo savo ekranų, nes norėtume, kadangi reikia nepamiršti iš tiesų, na, ne tik žvejybos malonumų, bet ir saugaus elgesio ant ledo ir reikia nepamiršti, na, ir reikalingų apsaugos priemonių ir elgtis tikrai išmintingai. Vis dėlto sniego sluoksnis yra gana storas ir tai gali būti labai apgaulinga lipant ant ledo. Taigi netrukus ekranuose išvysite trumpą reportažą, kuris tikrai padės pasiruošti kelionį ant ledo, pasiruošti žvejybai, pagalvoti apie saugumą ir, na, kaip reikėtų elgtis tokiose situacijose, kurios yra neplanuotos. Ir, na, kuomet tikrai iškyla pavojus jūsų sveikatai ir gyvybei. O aš su jumis šiandieną jau atsisveikinu, susitiksime kitą šeštadienį. Būkite sveiki, nebijokite lipti ant ledo, bet tuo pačiu pagalvokite ir apie savo saugumą ir apie tuos žmonės, na, kuriems jūsų saugumas iš tiesų tikrai labai rūpi. Iki susitikimo. Pirma reakcija į kritusį vandenį dažniausiai tai yra didžiulis netikėtumas. Planuojam parodyti, kaip žmogus stengiasi kvėpuoti tokiais atvejais ir kaip reikėtų suvaldyti tą kvėpavimą. Paskui parodysim, kaip išlipti reikėtų tokiais atvejais. Labai svarbu suvokti, kad tu esi šiltas, tu gali judinti savo rankas ir kojas ir apie nieką nereikia galvoti, tik tai vienintelė užduotis – suvaldyti savo kvėpavimą ir suvaldyti savo stresą. Vieną minutę – užmiršti viską. Svarbiausia yra suvaldyti kvėpavimą. Dažniausiai žmonės kvėpuoja, dažnai ir greitai, dėl ko susvaigsta galva ir galima netekti sąmonės arba užspringti vandens. Tai svarbiausia užduotis yra vienai minutai ir apie nieką negalvoti, tiesiog galvoti, kad reikia suvaldyti kvėpavimą. Bet tai yra pats svarbiausias dalykas. Žinoti, kad aš esu dar šiltas, kūno temperatūra jinai krenta, bet jinai nekrenta taip greitai. Kaip tik kvėpavimą suvaldom, yra, mes turime langą maždaug tarp 3-7 minučių, kuomet mes galėsime išlipti
iš šaketės, kol nesustings mūsų raumenys ir nervai. Ir geriausia tai daryti iš tos pusės, į kurią mes atėjome. Nes toj vietoj ledas yra patikrintas ir pakankamai stiprus. Ir dažniausia klaida yra bandyti išlipti, nes tai yra pakankamai sunku, nes mano drabužiai, kurie dažniausiai žiemą būna šilti, yra permirksta arba kojos lenda po ledu. Ir tai padaryti netreniruotam žmogui yra sunku. Todėl smeigės man čia tikrai padėtų, bet kaip netyčia aš jų nepasiemu, dėl to žvejai turi tikrai visi turėti smeigės ne kažkur tai padėtas toli, o šalia savęs, kad galėtų išsitraukti. Norint išlipti, būtina su horizontalint kūno paviršiu, judinti dėl kojas. Ir tikslas. Tai pakankamai sudėtinga, bet užlipus ant ledo ridentis. Nesistoti, kad nesulaužytume ledą. Ridentis. Ir ropoti iki kietos vietos. Dažnai tai nepavyksta. Mums svarbu dėl to kažkokią žinutę perduoti tiems žmonėm, kurie yra krante. Vėlgi reikia žinoti, kad ta pagalba profesionalesnė jinai atvažiuoja, bet tas laikas gali būti ilgesnis. Ir dar už kokių 4-5 minučių mano šitos rankos jau daugiau nebeklausys manęs ir surakinu žaudikaliu, aš nelabai galėsiu kviesti pagalbos, bet turim suvokti, kad jeigu aš laikysiu rankas ramiai ir dabar jau nebejudėsiu, nes esu visiškai sušalęs ir saugusiu savo vidinę kūno temperatūrą, ir dabar yra kažkur tai minus 17 laipsnių ir šitos rankos pakankamai greitai prišals, tai atvažiavę ugniagesiai mane nesąmoningai ištrauks ir medikai iš tikrųjų atgaivins, nes iš esmės širdies sustojimas įvyksta kažkur po 30-60 minučių. Ir labai svarbu dėl to, kad mano galva neteko sąmonės išliktų virš vandens, kad rankos mane išlaikytų, nes priešingu atveju už 10 minučių aš tiesiog... paskęs ir tokiais atvejais dažniausiai man niekas nepadės. Eidamas ant ledo turi dėvėti, ar neperšlampamą kostiumą, spets kostiumą, jeigu tokio neturi, tai pasirūpinti tokiais drabužiais, kad ko greitai, ko lėčiau peršlamp. Toliau, su savim turėti smeigtukus, tai yra būtina, privaloma ir tai net reglamentuota kiekvieno žvejo dabar nuostatose. Ir be to galima turėti parankinės priemonės, galima turėti kažkokį tai lentą, galima turėti kažkokį tai didesnį plokštą užimantį daiktą. Arba turėti su savim virvę. Virvė tai va labai paprasta, nesvarbu kokį ilgį, svarbu, kad būtų paruoštos dvi kilputės. Viena kilpa vienoj, vienam gale, kaip jie darytų, manai visą laiką išlieka kilpa. Kitas virvės galas, tai yra virvė dviejų kilpų. Drabulysai nevaldomas visiškai. Tiesiog aš 5 kartus generuoju greičiau šilumą, tai yra evoliucijos laikų atėjęs refleksas, kuris padeda sušilti man iš vidaus, padidinti šernę temperatūrą, kuri dabar šiuo metu yra kokiu pusę laipsnių ar laipsnių nukritusi.
šalta. Iš vidaus tas šaltis yra. Pirštai irgi taip. Nelabai klauso dar, bet manau, kad ne, laiko klausimas toj sugeneruos. Drebulys yra, vadinasi, temperatūra kristelė, kokio laipsnių, gal kitų. Nežinau, ačiū visiems, kurie išgelbė.